Sveiki, aš esu advokatas Vytautas Šilinskas, dirbu advokatų kontoroje TGS Baltic. Šiandien ketiname aptarti, kas gresia darbdaviui tuo atveju, jeigu jis netliks informavimo ir konsultavimosi pareigos su įmonės darbo taryba. Visų pirma, jisai galėtų būti įpareigotas atlikti šitas procedūras. Visų antra, įmonės vadovui asmeniškai ar kitam įgaliotam asmeniui galėtų būti skiriama bauda iki 880 eurų. Ir blogiausiu atveju, įmonės sprendimai galėtų būti panaikinami. Įskaitant tokius įmonės verslui svarbius sprendimus, kaip įmonės verslo perdavimas ar struktūriniai pokyčiai. Šiandien aptarsime, kaip viso šito išvengti.